Кстати, у Фейсбука поговорить. Нет, не Фейсбука, а чем курить. Наука! А еще кабину, а ты посыпал кей. Bet sako, šo, man aš tą medį pamačiau nerealus, aš tikiu, kad nors turėsiu ir rytį, kad paspadėsiu. Tu yra, pavyzdžiui, programatis, kad yra daug kursų, kad jūs turi yra pandemis. Kaip ir nukryžiuotojo mes šiandien. Sakė, tylėti ir tik. Net išėjau, nu, daliai pasakyti. Sakiausiai, tu būk atsipalaidavęs, tu kažkaip šiandien neatsipalaiduoji. Šnekėsi su jumis. Kaip gyvas. Girdi viską, ne kažkas ne taip. Saulius vos gyvas, žiūrėk. Ne, gerai, tik kiek. Saulius pirties nedėlėti.